Tai negamintas duonos geriau. O, kaip čia gražiai atrodo, taip. Svogūnas. Taip. Ir mes taip šnekėsim ir neparodysim knygos, nes negalima pagal kontraktą. Tai mes turim labai gerai taip papasakot, kad jūs maždaug galėtumėte įsivaizduoti. Labas, Romai. Labas, mo. Tai turim labai gerų naujienų. Mums atsiuntė knygą pasižiūrėti, paskutinį kartą peržvelgti visas klaidas, jeigu kažką reikia pataisyti. Na tai ir pasižiūrėkime. Mo dar nematė. Tikrai, kad nematė. Tu man nerodė net. Va, skaityk, mo. Ir mo. Romas Gaučas ir Birutė Stankevičienė. Aha. Labai gražiai, Romai, tikrai va. Žiūrėk, aš tau leisiu va su klaviatūra. Prašom, žemyn su ratuku. Taip, nespausti, bet sukti žemyn ratuką. Visi patiekalai, pagrindiniai patiekalai, desertai, konservai. Česnakai, močiutės, kokie gražūs. Murzinė, kad tik buvo nuimti Romai. Nu, gražus, tikrai. Toliau. Kodėl buvo sukurta ta knyga? Ir močiutės, va kokia graži nuotrauka. Taip. Pirmasis va skyrius. Užkandžiai. Roma žiūri, o močiutė gamina. Mokosi vaikas, kaip Taip. pat. Bet nuo tos giros galima gi apspangti. Ai, tu Romuti. Taip pat galiu žiūrovui išduoti paslaptį, kad prie kiekvieno recepto rasite QR kodą ir bus galima nuskaityti ir tiesiai patekti į mūsų video. Naminiai bulvių traškučiai. Kaip užsimaniau dabar. Taip, kur tu neužsimanysi, svarbu tau traškučiai būtų. O, kaip čia gražiai atrodo, taip. Svogūnas. Taip. Ir mes taip šnekėsim ir neparodysim knygos, nes negalima pagal kontraktą. Tai mes turim labai gerai taip papasakot, kad jūs maždaug galėtumėte įsivaizduoti. Parodyk, gal Super. nustumė į pelį. Dar galima, man atrodo, žemyn. Va, šitą mygtuką spaus bus tau paprasčiau. Va, šitą rodiklę. Šita. Moliūgų salotos. Man gal nieko nereikia. Čia. Ja, tik tai šitą. Nu, čia kiekvieno patiekalo galim ir nepasakyti. Tiesiog bus įdomiau, kai turėsit savo knygą jau. Lietuviška mišrainė, raudona, tradicinė, virtinukai su grybų įdaru. Gerai, tik keletą čia gal. Patys mėgstamiausi patiekalas per kūčias. Taip, viskas, kas yra gruzdinta, yra labai skanu. Va, pasižiūrėk, mo. Šaltiena. Gerai, neišduokim čia visų tų patiekalų. Kokios sriubos? Va, močiutė per visą Ekraną, ekraną. ne? Netilpsi tą knygą, netromai. Knyga matyt tokia bus. Plakatinė, žinai, verti. Ne, tokios nebus tikrai, Romuti. Tai svarbiausias skyrius mano močiutei. Čia rasite apie 50 metų tobulintus receptus, kurių dalį jai perdavė jos mama. Kitus sužinojo dirbdama valgykloje, trečius įkvėpė kiti žmonės ir ji perkuria juos pagal save. Galbūt kai kurie receptai primins praeitį ir paskatins pamėginti juos išbandyti. Taip, tikrai, Romai. Tau bus prisiminimas. Gražiai parašiau. Gražiai. Kur tu čia skaitai? Va ten. Čia aš nedavau tau, Romai. Nevardinkim kiekvieno, tiesiog sakykim, kad čia oi labai skanus. Kai jau turėsim knygą, tikrai aišku bus naujas video ir ten jau plačiau parodysim, galėsim pavartyti, bet kol kas dar rodyti nieko negalim. Čia to šoninės visiškai nereikia. Kodėl? Jeigu virtinukai su šonine. Tai negerai, Romuti, čia parašyta receptūra. O kas blogai? Nusikalba negerai. Ainai ten virtinukai su šonė buvo. Atei čia virtinukai panašus į virtinukus. Aš tai tau ir noriu pasakyti, kad čia ne ta nuotrauka, bet yra dviejų rūšių virtinukai. Su mėsa ir grikiais ir kiti yra su šonine. Bet ne čia, Romuti. Čia ten bus bulvių tie kukuliai Tai aš virtuvoje. tau noriu pasakyti, kad čia nuotrauka ne ta. Nu taip. Taip, taip. Toks ilgas receptas, kad netilpo net. Labai sunkus iš tikro. Taip, Romai. Vienas iš sunkiausių, ką tu esi padarius. Nu, Romai, ta ten višta irgi. Višta sunki. Kuri? Nu, ta Kalėdinis ten. kalakutas? Nėra sunkus. Ten, kur verdi toj. Ai, KFC. Taip. Gruzdinta. Gruzdinta sutinku, kad biškis Taip, sunkus. ten. Makalunk ir makalok tešla. Va. Jo, kepti cepelinai kokoražukai tavo.
mėgstamiausias patiekalas? Pagal man būtų tai čia visi mano mėgstamiausi patiekalai. Taip. Nu gerai, parašysiu virti varškėčiai ir žiūrėsim, ką rasim. Taip, taip, turbūt. Kur kepti, tai kepti skaitosi. Na, nu tarkim čia, tai jo. Nu nežinau, nežinau, gal tuomet ir parašysiu aš čia dar. Varškėtukai. Nu, gal ir taip. Va šitai, gerai. Tai jo. Ne virtinukai, o pūrus varškėtukai. Jau mes su Monė, aišku, kelintą kartą tvarkom tą knygą, bet tik dėl to jinai tik tai taps tik tai daug, daug geresnė. Desertų skyrius. Kas yra? Kas tau čia baisaus? Garsiau šnekėk, nesigirdės, Monė. Kad tu girdėtum, ką sakau. Kuo tu čia baisi, gražiai atrodai. Na ką galiu pasakyti, turbūt reikia kažką parodyti vis tiek vos vos. Nereikia nieko rodyti. Romai, nebus visai įdomu žiūrėti paskui. Nu, man atrodo, kažką tai reikia. Aš šitą paskui. O ne, siesta fotikas. Įsėdo. Kaip tik tuo metu, kai norėjau parodyti. Tai ačiū žiūrovai, kad žiūrėt ir susitiksime kitą kartą. Ir mes labai laukime knygos. Tikiuosi, Knygoje, ne? Tikiuosi laukiate ir jūs. Iki. Iki malonaus.